Labas, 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 sveiki sugrįžę į mano kanalą. Tai šiandieninė istorija bus apie vaikiną, kuris tikėjo, jog jis yra 500 metų senumo vampyras, kurio vardas yra Vesago ir jog jis yra nemirtingas, jis gali gerti žmonių kraują, jis netgi teigė vienu momentu, kad jis yra kažkoks demonas. Vienu žodžiu, šita istorija bus tikrai labai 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 crazy ir kaip tik tokia labiau tinkanti Halloweenui. Bet kaip visą laiką, pradėkim visą istoriją nuo pat pradžių. Taigi, Rod Justin Farrell gimė 1980 metais kovo 28 dieną Murėjaus mieste, Kentucky, JAV. Tai iš tikrųjų berniuko tėvai, kai jis dar gimė, abu buvo nepilamečiai ir teigiama, jų santykiai buvo irgi ne vieni iš geriausių, kad kai berniukas gimė, tėvai iš dalies kaip ir bandė tikriausiai sulipdyti tuos santykius, bandė būti kartu, bet tiesiog jiem nesisekė. Taip rodo, mamos vardas yra Sandra Gibson, o tėčio vardo aš net nežinau, bet teigiame, jog jis nebuvo visiškai berniuko gyvenime ir kai tėčiai suėjo vos 18 metų, jis iškart įstojo į armiją ir tuo visas bendravimas ir pasibaigė ir berniukas daugiau tėčio tiesiog nematė metus. Būdavo atveju, kai jis tiesiog atsirasdavo iš niekur nieko, bet vis tiek neužmėgdavo santykių su savo sūnum. Ir toks ilgesnis laikotarpis, kada berniukas pamatys savo tėtį, tai bus tik tai teisme, kai berniukui jau bus 17 metų. Taigi, Sandra Gibson, ji buvo vieniša mama ir augino vaiką viena. Kadangi, kai gimė berniukas, ji buvo dar nepilnametė, žinoma, jinai gyveno su savo tėvais. Ir iš tikrųjų, su savo tėvais ji gyveno gana ilgas laikotarpis, teigiama, kad berniukui kažkur buvo 6-7 metukai, tuo met kaip ir Sandra persikėlė gyventi jau kaip ir viena. Ir tai visas šeimos gyvenimas tikrai nebuvo stabilus, nes kai Sandra ir persikeldavo, jie keldavosi į tuos socialinius įvairius būstus, vienu žodžiu, kad berniukas tikrai neturėjo stabilios vaikystės. Ir jeigu jau kalbam apie Rodo vaikystę, ir jeigu tikėtumėm Rodo žodžiais, ką jis pasakė kiek vėlesniam savo gyvenime, teigiama, kad kai berniukai buvo kažkur 5 metai, ir šiuo laikotarpiu šeima vis dar gyvena su motinos seneliais, teigiama, kad senelis jį kaip ir pradėjo prievartauti nuo 5 metų, ir tie prievartavimai buvo kažkokie kaip labiau kaip ritualiniai kažkokie, nes jeigu tikėtumėm Rodo, jis teigė. Mano senelis susitikdavo su savo draugais kažkur 4 kartai į metus ir tuomet jie atlikdavo kažkokius keistus dalykus su berniuku, jokie visų pirma visi prievartavo tą berniuką, tuomet pjaustydavo berniuką ir su kitokiais objektais žalodavo berniuką ir tuomet tas pasibaigdavo kažkoks skabutėsi kaip, nežinau, renginys ar dar kažkas, ir tuomet vėl berniukas būdavo neliečiamas, ir tuomet vėl ateidavo tie kažkokie susirinkimai, ir tuomet vėl berniukas buvo tiesiog kankinamas. Mes nežinom 100% ar tai yra tiesa, ar Rodas tik tai taip sakė, bet aš linku sutikėti, nes Rodas buvo užsiminęs, jog senelis jį prievartauja netgi ir savo motinai, kai jam buvo kažkur 7 metukai, ir teigiama, jog motina su antra iškart patikėjo, kad senelis tikrai galėjo taip daryti, o tai jau daug kai rodo. Senelė tuo tarpu buvo labai gera, Rodas apie ją atsiliepė vien geriausiais būdais ir teigė, kad ji buvo labai tikinti moteris, dažnai eidavo į bažnyčią, rūpinusi tiek anūkų, tiek savo dukra Sandra, tiesiog buvo nuostabi mučyti, kurios visi tiesiog norėtų, bet ne senelis. Kai Sandra sužinojo, jog senelis galimai prievartauja jos vaiką, ji tuomet kaip ir nusprendė atitolti nuo savo šeimos, ji kaip ir persikėlė į tuos būstus, kaip jau sakiau, socialinius, nes ji tuo laikotarpiu vis dar neturėjo jokių pinigų. Apskritai, ji visą laikotarpį tų pinigų neturės ir jos darbai būdavo tokie labiau, jokie pardavinėdavo savo kūną už pinigus, jokie buvo egzotinių šokių šokėja, tokie būtent darbai, kad ji nelabai kaip ir turėjo kažkokio, nežinau, normalaus darbo, kad jie eitų, nežinau, įsidarbinti kokią kavinę, parduotuvę ar panašiai, kad tai buvo pagrindinis jos pajamų šaltinis. Ir tikriausiai berniukas augdamas irgi matydavo tam tikrus vyrus, su kuriais ši moteris susiminėdavo tiesiog santykiais už pinigus. Nepaisant to, jog kai Sandra sužinojo, kad galimai berniukas yra prievartaujamas, tai jūs nesustabdė po kelių metų vėl sugrįžti atgal į savo šeimos namus ir vėl tam tikrą laikotarpį pagyvent, po to vėl iš jų įsikrausyti ir vėl sugrįžti. Tiesiog, kaip jau sakau, berniukas
kaip ir nelabai turėjo pastovių namų ir jis tai keldavosi, tai vėl įsikeldavo iš namų, tai vėl. Rodui vaikystėje taip pat patiko visokie fantastiniai dalykai, fantastinės knygos, žaidimai fantastiniai, ypač patiko su vampyrai žaidimai tuo laikotarpiu, kurie buvo labai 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 populiarūs, arba knygos visokios apie Drakulas, vampyrus, vilkolakius, tokie visokie dalykai, kas manoma ir galėjo jį šiek tiek pastumėti į tolimesnius jo kaip ir kabutėsi vampirizmo laikotarpiu. Kai berniukai buvo kažkur 10, 11, 12 metų, tuomet pasirodė pirmieji tokie tamsūs dalykai apie šį vaiką rodą, nes visų pirma, jis neklausė mokykloje, tiesiog visiškai. Jeigu mokytė liepdavo kažką jam padaryti, jis specialiai nedarydavo, jis nuolatos būdavo išmetamas iš klasės, nes tyčiojosi tai iš kitų vaikų, tai iš mokytojų, tai šaukdavo vidurį klasės, tiesiog buvo labai labai nedrausmingas vaikas, šiuo laikotarpiu Sandra kaip ir bandė jį, kaip ir sukontroliuoti, bet tiesiog jį pati net negalėjo, nes berniukas jos visiškai neklausydavo ir jam tikrai nebuvo svarbu, kad jis ar bus išmestas iš tos mokyklos ar ne, nes galiausiai žinojo, kad tikriausiai jis bus perkeltas į kitą mokyklą ir taip viskas prasidės tik tai iš naujo ir iš naujo. Ir jis rengėsi tokiais tamsiais rūbais, buvo labiau prie gotinės pusės, jų kambarys apskritai atrodė taip labai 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 tamsiai. Iš pradžių tas tamsumas galbūt buvo toks kaip ir minimalesnis, nes tarkim jis turi juodas užuolaidas, berniukas norėjo, kad būtų tamsu, jis buvo pasikabinęs visokių kabliukų ant sienos, visokie plakatai, viskas iš tokios kaip ir metalikos pusės, kaip jau minėjau, jo rūbai visi tamsūs, jis pats toks smulkus vaikutis, su tokiais juodais, ilgesniais plaukais, norėjo, kad jo veidą plaukai uždengtų, toks labai susiskiriantis iš kitų asmenų, o ypač, kai jis gyveno šitą miestelį Mūrėjoj, šis miestelis buvo žiauri, žiauri religingas, ypač tuo laikotarpiu, kad kiekviena šeima eidavo į bažnyčią, jie buvo labai religingi ir žinot, kaip krikščionys atrodo, kad jie tikrai neatrodo taip kaip šis berniukas, dėl to jis labai susiskirdavo iš minios ir tikrai visi atkreipdavo į dėmesį, kaip jis vėliau per vieną iš savo interviu teigė, paskaitysiu jums jo citatą. Viskas, ko aš klausiausi, buvo tamsu, buvo pakrysta neapykanta, karu, mirtimis, kosmo, tai visa mano muzika, filmai, kuriuo žiūrėjau. Mano mėgamasis buvo pilnas tamsių dalykų, pavyzdžiui, turėjau šitonišką bibliją, kampe turėjau sudaužytą stiklo šukės, kambaryje turėjau daug kabliukų sukabintų ir metalinių kabelių, kurie atrodė kaip pragaro keltovas. Vienu žodžiu, ir tas progresas iš vien ėjo vis gilyn, gilyn ir gilyn, nes kai jam buvo kažkur skau 13 metų, mama kaip ir bandė jį kaip ir gelbėti iš to viso paniruso gyvenimo, nes šiuo metu berniukas buvo labai labai debresuotas. Ir mama kaip ir buvo kreipusi į tuos specialistus, bet kažkodėl berniukas ten nuėjo tik tai kelis kartus pas tuos psichologus ir tuomet visa komunikacija tiesiog nustojo būti, tai aš nežinau kodėl, ar Sandra jį ištraukė iš tų psichologų, ar pats berniukas teigia, kad jis tenais neis, ar kamesmė, ar jie tuo laikotarpiu vėl persikėlė. Tiesiog berniukas ėjo kelis kartus pas specialistus ir žinoma, per kelis kartus tu visiškai nepakeisi berniukų mąstymų ir nepadėsi jam kovoti su tuo, su kuo tuo laikotarpiu jis kovojo. Ir kai berniukai buvo kažkur 14-15 metų, jis vis dar yra Mūrėjoj, vis dar jo visa išvaizda yra tokia labai tamsi, prie gotinės pusės. Jis pastebėjo, jog mokykloje yra kitas berniukas, irgi panašaus jo amžiaus, kuris rengiasi lygiai tokiais pačiais rūbais, su visais tamsiais, ilgesniais plaukais, juodu ilgu paltu, tokiais kaip juodais, ilgesniais batais, kad tiesiog irgi jis buvo gotas. Ir to berniuko vardas buvo Jaden Murphy. Ir iš tikrųjų, kai Jaden susipažino su Rodu, jų draugystė kaip ir iš kartų simesgi, jie patapo geri draugai ir po kurio laiko Jaden'as atskleidė jam tokį kaip ir paslaptį. Jaden'as teigė, kad aš turiu savo kaip ir šeimą tokią, čia kabutėse, vampyrų šeimą, juk mes priklausom tam kaip ir vampyrų, nežinau, kažkokį grupuotį, kažkokiam kultui, jog Jaden'as yra tų vampyrų kaip ir vadas, ta jų galva. Ir jis teigė, kad jeigu tu nori rodai, tu irgi gali prie mūsų prisijungti ir mes visi būsim kaip ir šeima, tie vampyrų. Ir tuomet mes tau pasakysim, kokius mes dalykus ten atliekam ir panašiai. Ir žinoma, Roda tai labai labai sužavėjo, nes kaip jau minėjau, vampyrai jį žavėjo jau nuo jo jaunystės dienų. O dabar kažkas tau pasiūlo, kad ar tu nori tą vampyrų, dėl to Roda žinoma sutiko. Ir kaip apskritai teigiama, čia irgi rodau kabutės tiem, kas tik tai klausot. Kaip apskritai tas perėjimas į vampyrus įvyko, jog
Džeidenas nusivedė berniuką Rodą į miškus, ten kažkur, kur jie turėjo savo kažkokią slėptuvę, kur nuolatos tie vaikai susirinkdavo, švesdavo, svaigindavosi tiek narkotikais įvairiais, tiek alkoholiu ir tiesiog kalbėdavo viską apie tamsius dalykus, atlikdavo visokius ritualus. Tai būtent buvo nusivestas berniukas ten, teigiama, jog Rodas turėjo įsipjauti savo ir duot pagert Džeidenui, o Džeidenas mainais turėjo padaryti tą patį ir vienu žodžiu jie apsikeitė savo krauju, jie sukalbėjo ten kažkokius dalykus ir Rodas buvo priimtas į tą vampyrų grupę. Ir tuomet Rodas sužinojo, kokius dalykus jie ten atlieka, jog jie ta visa grupuotė, kurių tam tikrų laikotarpį buvo net apie 30 vaikų, kad jų amžius buvo kažkur nuo 15 iki 19 amžių, galėjo ir vyresni prisijungti, galėjo ir jaunesni prisijungti, kad Džeidenas neturėjo kažkokio kaip ir amžiaus skirtumo, kad būtent prieimo nuo tokio laiko ir iki tokio, kad galėjo visi, kas nori. Ir ta visa veikla jų buvo, jokie dalinasi vienas kito kraujo, tiesiog įsipjauna ir geria, arba pjaustosi tiesiog visur savo kūną, šiaip savo, dėl to, kad jie jaučia labai didelį skausmą ir jie tai bando išleisti tą skausmą. Jis vaiginasi įvairiais narkotikais, narkotikų, kaip pats Rodas teigė, buvo įvairių. Tuos, kuriuos galėdavo jie gauti, su tais ir svaikindavus. Ar tai bus tabletės, ar tai bus kokainas, ar tai bus heroinas, kad tiesiog LSD buvo vienas iš populiariausių narkotikų. Tiesiog viską, ką gauna, viską ir vartoja, ir taip pat ant viršaus alkoholis. Ir visa šita grupuotė, kaip jau sakiau, jų buvo kartais net apie 30, kartais vėl nukrisdavo tie skaičių nariai, nes kai kurie tiesiog išeidavo ir tada prisijungdavo nauji ir nauji. Jok jie visi buvo tokie kaip ir iš asocialių šeimų, sakyčiau, vaikai, kurių tėvai arba gerintys, arba priklausantys nuo narkotikų žmonės, kurie smurtauja prieš savo vaikus, galbūt yra labai neturtingi ir tiesiog gyvena kažkokios kaip ir skurdo linijų, nes, pavyzdžiui, vienas berniukas iš tos susigrupuotis tuo laikotarpiu irgi davė interviu ir jis teigė, kad aš ne vieną kartą, net kai jam buvo kažkur 16-15 metų, mėgau po tiltu, nes tiesiog neturėjau kur mėgoti, nenorėjau grįžti į namus, kad visi tie asmenys tiesiog buvo likimo kaip ir nuskriausti, labai skaudinti, kaip ir ne tai, kad niekam nereikalingi, bet galbūt kai kurie iš tikrųjų niekam nereikalingi, kad tiesiog labai tokie depresuoti vaikai su daugybė traumų. Ir žinoma, kai tokie vaikai susitinka kartu ir kai jie įkuria savo kažkokią organizaciją ir kai ta organizacija yra tokia tamsi, apie mirtį labai daug kalbama, apie visokių žudimų žmonių, ir panašiai, aišku, kad tai paveiks jų psichiką, o dar ant viršaus yra tie visi narkotikai uždedami, kad tiesiog kai kurie iš tų vaikų darysi labai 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 nekontroliuojami. O vienas iš jų ir buvo Rodas. Nes Džeideno ta visa kaip ir vampyrų, kaip ir šeima, jis šventėjai, kad tai yra mano šeima, jie vieni su kitais elgdavosi kartais gražiai, kartais negražiai, bet jeigu jie ir elgiasi negražiai, jie vis tiek turi gauto žmogaus, tarkim, leidimą, kad mes su tuo elgsimės dabar negražiai. Ir jeigu tas žmogus nesutinka, tuomet to ir nevyks. Kur Rodas, jam tiesiog patiko daryti tokius blogus dalykus, jam patiko, tarkim, įpjauti kitiem žmonėm, ar įpjauti savo, ar kankinti gyvūnus, ar tiesiog neklausyti visų aplinkinių, norėt, kad jis būtų vadas. Kai tiesiog jis kaip ir išsiskirdavo iš visos tos vampyrų grupuotės ir Džeidenas ir Rodas pastaruoju laikotarpiu, jie kaip ir pradėjo nesutart, bartis vis daugiau ir daugiau. Ir vienas iš tų atvejų, kai Džeidenas labai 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 įsigando Rodo buvo, jie tiesiog dviese ėjo to keliu, Rodas pamatė mažytį kačiuką ir perspėčia buvo labai labai žiauru. Pasiėmė tą kačiuką, kaip ir visi mano normalų žmonės, kurie pamatė kačiuką, pasiėmtų ir pradėjo tiesiog įglosyti ir tiesiog su jo kaip ir kalbėtis ir iš pradžio atrodė visą situaciją kaip ir labai nekalta. Džeidenas keliavo toliau su Rodu ir jie laikė tą kačiuką rankose ir kai kačiukas tiesiog norėjo pabėgti ir įdrėskė Rodui ar įkando jam, Rodas ant tiek įsiuto, jog paėmė tą kačiuką už kojyčių, už uodegos, už kažkur. Ir tiesiog iš vien pradėjo trankyti į medį. Kaip pasiko iš kartam kačiukui stuburas lūžo ir taip jis galiausiai mirė. Ir tie trankimai nebuvo, kad vieną kartą trankys. Iš vien trankė, kol galiausiai tiesiog iš kačiukų vos ne nieko neliko. Ir žinoma, Džeidena tai labai stipriai kaip ir išgazino, nes taip jų ta visa grupuotė yra tamsi,
Bet jie tik kalba apie tokius dalykus. Jie niekada kaip ir nesiima veiksmų, jie nekankina gyvūnų, jie tik kalba apie mirtį labai dažnai, apie visokius kitokius tamsius dalykus, apie labiau satanizmų visokius tuos ritualus, bet jie kaip ir nelabai nesiima kažkokių veiksmų. O Rotas buvo tas, kaip ir pirmasis narys, kuris ėmėsi tokių dalykų. Ir tai buvo vienas iš tų pirmų atvejų, kuris kaip ir atstumė jų draugystę. O kitas atvejis buvo tas, jog Rodas, jis kadangi tiesiog visiškai nieko neklausė, nei savo mamos, nei šitų grupuotis narių, nei mokyklo, tiesiog visiškai niekur. Rodas nusprendė kaip ir perimti šitą kaip ir kompaniją, ne kompaniją, o kaip ir grupuotę, ir jis pradėjo sakyti kitiem nariam, kad aš nužudysiu Jaydeną, kad kaip ir aš būsiu viršininkas, ir Jaydenas, žinoma, tą sužinojęs, atvyko į Rodo namus, ir tuomet kaip ir įvyko tokios, kaip ir šiokios tokios muštynės, nes Jaydenas tvėrė Rodą už kaklo ir tiesiog pakėlė jį taip šiek tiek, ir pradėjo sakyti, kad aš žinau visus tuos dalykus, kuriuos tu sakėjai kitiem mano tiem nariam, kad tu manęs neatsikratysi, kad tu dabar esi išmetamas iš mūsų vampyrų grupuotės, ir kad tu nebesi vienas iš mūsų, ir kad galiausiai atstok nuo mūsų, mes nenorim su tavim turėti nieko bendro. Ir čia visi santykiai jų ir pasibaigė. Tuomet teigiama, Rodas persikėlė trumpam į Floridą, į Eustijo miestelį, nes dabar šiuo laikotarpiu čia netoli gyvena ir Sondros tėvai vėl persikėlė, jie čia nusipirko namą ir tikriausiai Sondra galbūt irgi norėjo arčiau būti savo šeimos ar kažkas tokio, jog berniukas, kurį laikotarpį pagyveno Floridoje. Tai šiuo laikotarpiu jam čia dabar 15 metų, bet jie ilgai ten neusibuvo, vos kelis mėnesius ir berniukas su savo mama vėl sugrįžo atgal į Murėjaus miestą Kentucky. Ir kai Rodas buvo Floridoj, kai lankė ten mokyklą, jis susipažino su mergina, kurios vardas Heather Vendorf, tuo laikotarpiu buvo 15 irgi metų, ir teigiama, kad jie užmezgė iškart kaip ir ryšį, nes Heather tuo laikotarpiu jie gyveno su savo tėvais, jie turėjo vyresnę sesę, kuriai tuo laikotarpiu buvo 17 metų, ir jo sesė, ta kaip ir buvo normali, paauglė, viskas su jie buvo gerai, bet Heather, jie neklausė savo tėvų, jie nenorėjo tvarkyti savo kambarių, kuris buvo aukštym kojom, pabėganti dažnai iš namų, tiesiog tokie kaip ir nesuvaldoma paauglė. Ko pasiekoj Rodas, buvo lygiai toks pats, tik tai Rodas, žinoma, buvo daug tamsesnis asmuo negu pati Heather, bet tikriausiai dėl to jie kaip ir užmezgė tą ryšį. Ir žinoma, Rodas pradėjo sakyti, kad jis yra tas vampyras, kad jam yra 500 metų, jog jo vardas iš tikrųjų yra Vesago. Nežinau, ar ta mergina Heather tikėjo jų ar ne, bet jie, kai susitikdavo, irgi vartodavo narkotikus, alkoholį ir tiesiog jų ta komunikacija tikrai nebuvo geriausia. Ir kai Rodas sugrįžo atgal į Murėjų, jie vis dar palaikė santykius, jie skambindavo vienas kitam per telefoną, bet galiausiai Heather tėvai nusprendė, kad tu daugiau su šitu vaiku nebendrausi, kad jis kažkoks keistas, plus mes nemokėsim daug pinigų už tavo šitą telefoną, kad tu tiesiog daug labai iškalbi ir mama ateina didelės sąskaitos ir kad mes nutraukėm visą ryšį su tuo vaiku, tu negali su juo daugiau bendrauti. Ir žinoma, Heather, kuri gyveno Floridoje, tai labai nepatiko ir teigiama, kad ji tiesiog po to laikotarpio labai stipriai pykusi su savo tėvais ir darė viską, kad tiesiog jie galėtų pabėgti iš tų tėvų namų galiausiai. Ir Heather pradėjo rašyti laiškus Rodui ir tokiu būdu jie komunikavo, tai iš viso jų ta komunikacija buvo kažkur apie 5 mėnesiai, kol galiausiai vėl susitiks. Rodas, dabar sugrįžkim prie jo, kai jis grįžo iš Floridos, jis nusprendė, kad jis nori turėti savo vampyrų kultą, nes jis vis dėlto nori būti lyderis, jis nori kaip ir kurti savo kabutėse tą vampyrų šeimą. Šiuo laikotarpiu Sondra, mama jo, tai irgi rodo, kad jinai tikrai buvo nestabilaus proto pati. Ji tikėjo savo sūnum, jog jis yra vampyras. Jo, ji tikėjo, kad jis yra vampyras, kad jam 500 metų. Ji teigė, kad ji irgi nori prisijungti prie to vampyrų klano. Ji teigė savo sūnui, kad jinai irgi nori perėjimą tą padaryti. Ir kad ir jinai irgi nori tapti vampyrę. Nežinau, tiesiog Sondra čia kaip tik jinai saugos moteris, jinai turėjo kaip tik supras, kad su jau sūnum kažkas yra negerai ir kad jam reikia specialistų pagalbos, bet ji kaip tik atvirkščiai viską darė ir kaip tik dar kaip ir skatino savo sūnų ir jau tuos draugus. Tai teigiama, kai Rodas įkūrė savo tą vampyrų kaip ir šeimą, prie šeimos greitai prisijungė kiti asmenys, kurie irgi buvo tokie kaip ir likimo
atstumti ir jų vardai buvo Howard Scott Anderson, tai tais 96 metais jam buvo 16 metų, tuomet Dana Cooper, jai buvo 19, Charity Casey, jai buvo 16 metų ir Rodui tuo laikotarpiu buvo 16 metų ir kiek vėliau prie tos visos grupuotės prisijungs Heather Vendorf, kuriai irgi tuo laikotarpiu buvo 16 metų, netiksliau 15 metų. Ir grupuotė taip pat turėjo dar kelias narius, bet tie vardai nėra atskleidžiami, nes tuo laikotarpiu visi vaikai dar buvo nepilnamečiai ir kadangi kiek vėliau jie neįvykdys nusikaltimo šito, apie kurį aš jums pasakosiu, dėl to jų vardai tiesiog nėra minimi ir buvo norima apsaugoti jų tiesiog tapatybę, bet kad tų kultų kaip ir narių, kaip aš sakau, buvo tikrai daugiau. Šita vampyrų, kaip ir šeima, rodo vampyrų šeima, irgi darė lygiai tokius pačius dalykus, kas buvo ir daroma prieš tai, jog jie keitėsi krauju, jie svaiginosi visais įmanomais būdais, jie turėjo savo tokią vietelę irgi miške, kur vadino tenai kaip ir jų vampyrų viešbutis, jie užsiminėjo visokiais lytiniais santykiais, jie darė kažkokius visokius ritualus, vienas iš šių ritualų buvo labai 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 žiaurus, iš kartų perspinius tai irgi buvo susijęs su gyvūnais, juk ta grupuotė įsilaužė į gyvūnų prieglaudą vidurį nakties tam pačiam miestelį Murėjui ir teigiama, jie išlaisvino tuos kelius šuniukus ir pasėmė juos. Ir tuomet, kai jie jau išėjo iš tos teritorijos gyvūnų, tuomet jie pradėjo tiesiog tuos gyvūnus traiškyt, laužyt kojas, šokinėt ant kai kurių gyvūnėlių ir tokiu būdu galiausiai juos užmušt, po to plėšyt juos dalim, ištraukt organus gyvūnėlių, akis ištraukt. Ir kas dar yra siaubingiau, jokie tuo krauju gyvūnų tepėsi vienas kitą tiesiog. Nežinau, kad tiesiog kažkokį ritualą pasakė, jie atlikinėjo, kuris tiesiog padėtų jam įgauti jam daug daugiau kažkokių galių, kažkokie pasidaryti nemirtingi ar dar kažkas, kad tiesiog tas kraujas jiem turėjo padėti. Ir galiausiai, kai atėjo rytas, žinoma, kai atėjo tie savininkai, jie pamatė, kad buvo įsilaužta, bet jie iš tikrųjų net bijojo patikrint, kur tie gyvūnėliai dingo ir jie iškvietė policiją. Ir policija, kai jau pradėjo vaikščioti aplink tą visą teritoriją, jie sužinojo, per kur buvo įsilaužta, jie pamatė tuos visus gyvūnėlius. Ir net policininkai, kai davė interviu, teigė, kad jie niekada nebuvo matę ant tie gyvūnų išdraskytų, susilaužytom kojom, ištrauktom akim, organais, visur kraujas, kad tiesiog iš tų gyvūnų buvo daroma, jie net nežino patys kas, bet kad tiesiog buvo siaubinga scena. Tai ši grupuotė įsilaužė į prieglaudą 96 metais spalį ir teigiama, kad policija iškart žinojo, kur žiūrėti, nes visas tas miestelis žinojo tuos vaikus, nes kaip jau minėjau, jie labai susiskyrė iš to miestelio, visi buvo labai tikintys, o jie buvo juodais tais rūbais, susidengė su akis, pastovė apsisvaigė, nepastovė šaukiant visų, agresyvus labai stipriai. Kad žinoma, policija iškart žinojo, kad tikriausiai šie vaikai yra kažko prisidirbę ir iš tikrųjų jie buvo ir apklausiami. Rodas netgi pats atėjo į policiją ir pasakė, kad tai ne jau darbas, kad jis su tuo neturi nieko bendra. Ir žinoma, policija tuo laikotarpiu kaip ir trūko įrodymų, įrodyt, kad tai tikrai kad tai šie vaikai tai padarė, o ne kažkas kitas, nes tuo laikotarpiu aplink nebuvo kamerų kažkokių, kas būtų įrodę ir panašiai, ir dėl to vaikai vis dar galėjo vaikščioti laisvai, tik tiek, kad policija šiuo metu daug daugiau patruliavo tą mieste, ir jeigu pamatydavo šiuos vaikus tiesiog kažkur centre, kad juos sustabdydavo, aptikrindavo, pažiūrėdavo, ar jie neturi kažkokių narkotikų su savim, ar ginklo, ar dar kažko. Ir spalį tų pačių metų visa šita grupuotė, tai yra tas Howardas, Dana, Charity ir Rodas, nusprendė, jog jie vis dėlto nori nuvažiuoti atgal į Floridą, į tą Eustijo miestelį ir pasiimt tą merginą Heather Vendorf, su kuria Rodas ir susirašinėjo tuos kelerius mėnesius, kur sakiau, prieš tai jie buvo susipažinę mokykloj. Nes Heather pradėjo sakyti, kad jos šeima prieš ją labai smurtauja ir ji nori pabėgti iš namų, ji nori irgi prisijungti prie jų vampyrų šeimos, ji nori, kad jinai irgi būtų paversta kaip ir vampyrė, ir kad tiesiog prašė Rodo, kad atvažiuokit ir pasiimkit mane, ir Rodo, žinoma, tą ir padarė. Ir kitas dalykas, kodėl jis apskritai net planavo pabėgti iš to miesto, ne dėl tos merginos, manau, pagrindė, bet dėl to, kad policija tiesiog lipo ant kulnų šiai organizacijai, kaip jau minėjau, jo nuolatos juos tikrindavo, nepalikdavo ramybė ir žinojo, kad greitų laikotarpį, jeigu ši organizacija, kultas, šeima ar dar kas nors, nežinau, nepaliks
šio miestelio, kad greitų laikotarpį tikriausiai bus suimti arba uždaryti į kažkokias, nežinau, galbūt kai kurie iš jų į ligoninės, kai kurie galbūt į kažkokius nepilnamečių pataisos namus ar dar ką nors, kad tiesiog bus jie greitai suimami. Ir kitas dalykas, rodo, svajonė buvo išvykti į naująjį Orleną ir tenais tiesiog pradėti gyvenimą savo naują, nes kadangi ten yra daug didesnė vietovė ir rodas teigia, kad šitą miestelį mūsų jau visi žino, tiesiog mūsų visi neprisileidžia, tenais mes būtumėm nauji žmonės, pabėgtumėm nuo visų šitų dalykų ir tiesiog galėtumėm pradėti naują gyvenimą. Tai būtent rodo ir jo šeimos tikslas ir buvo nuvykti pirmiausia pasimhėti ir tuomet važiuoti į Orleną. Šiuo laikotarpiu Sandra, mama berniuko, ji buvo pilnametė, aš dabar nežinau, kiek jai metų buvo, reikėtų net paskaičiuoti, bet ji pradėjo rašyti netgi laiškus vienam iš rodo draugų, kuriam tuo laikotarpiu buvo 14 metų, ir ji pradėjo jam rašyti, kad aš amžinai būsiu tavo, jeigu tu mane paversi vampyrė, jeigu mes nueisim kaip ir į tą mišką, atliksim tą visą perėjimą, ir kad aš būsiu su tavim amžinai, aš būsiu tavo, nors... Ji turi sūnų, kuriam 16 metų, jinai bando kabint vaiką, kuriam yra 14 metų, aš nesuprantu, kas su ja irgi negerai yra. Bet teigiama Sandrai nevyko su Rodo, o pasiliko vis dėlto Murėjai, o tą lapkritį 1996 metais Howardas, Dana, Charity ir Rod patraukė link Floridos. Iš pradžių teigiama, kaip Rodo susirašinėjo su Heather, rašė iš vien tik tai, kad pasimk mane iš čia ir padėk man pabėgti iš mano namų ir viskas. Bet kai jie vyko pasimti, jos teigiama, kad Rodas pradėjo sakyti, kad jisai galiausiai užmuš tuos tėvus abudu mergaitės. Ir kad tokiu būdu pasims ją. Ir kiti teigiama, tie nariai žinojo apie visą šitą planą ir nebandė jau visiškai sustabdyti. Ir jie netgi šiek tiek kaip ir planavo, kaip visi šitą dalykai bus atliekami. Ir kai galiausiai Rodas atvyko į Floridą, jis iš tikrųjų pirmiausia susitiko su Heather ir pirmas dalykas, kurį jie padarė, jie teigė, kad mes praleisim kelias valandas kartu, kad Heather su Rodu kažką ilgas valandas, kalbėjo ir tuomet teigė Heather, kad aš esu pasiruošus jau tapti kabutėse vampyrė. Ir jie irgi apsikeitė tuo krauju ir teigiama, kad jie irgi prisijungė prie jų šeimos ir jie dabar yra 5 asmenys, kurie priklauso tai šeimai. Ir tuomet Rodas su savo ta šeima nuvyko į Heather namus ir teigiame, garažas buvo atrakintas ir Heather galvojo, jeigu tikėtumėm jo žodžiais, jog jie tik tai pavoks automobilį jo šeimos ir galbūt pasims kažkius kitus vertingus daiktus ir tuomet išvyks į tą naująjį Orleną. Nes Heather teigia, aš nenoriu, kad jūs kreustumėt mano tėvus ar kažką kitų darytumėt, tiesiog pavokim šitus dalykus ir viskas. Ir teigiama, jog Rodas kartu su Howard, Scott, Anderson išlipo iš automobilio ir jie būdų teigia, kad jie nuės į namus ir atliks tuos visus dalykus, o tos trys merginos, jūs likit automobilį. Kadangi tas garažas buvo atrakintas, jie ir įėjo būtent per ten, Rodas pasiėmė lauštuvą, kuris buvo garaže padėtas ir jie įėjo į namus. Iš tikrųjų, merginos tėtis, kurio vardas buvo Richard Vendorf, tuo metu jam buvo 49 metai. Jis tiesiog gulėjo ant sofutės ir buvo pajungtas televizorius garsiai ir manoma, kad vyras šis tiesiog jau miegojo. Kai Rodas priėjo prie jo ir tiesiog pradėjo iš karto trankyti su tuo lauštuvu daugybę kartų. Šiuo laikotarpiu Howard Scott Anderson buvo tiesiog sustingęs, jis nežinojo ką daryti, nes jų planas buvo tas, jog Rodas užpuls tėtį, o Scottas turėtų nueiti ir užpult mamą. Bet Scottas jis tiesiog buvo sustingęs, jis nežinojo ką daryti ir jisai tiesiog tikriausiai žiauriai supanikavo ir nenorėjo visiškai nieko skriaus. Ir Rodas tuomet nuėjo link virtuvės ir pamatė, kad jau ta ir merginos mama atėjo, o jos vardas buvo Naomi Ruth Queen, jai buvo tuo laiku tarp 54 metai ir jį laikė tiesiog kavą ar arbatą rankui ir kai pamatė tą žinomą įsilaužėlį, iškart metė jį kavą ar arbatą ir tuomet Rodas užpuolė ir šią moterį ir tiesiog iš vien pradėjo jai su tuo lauštuvu trankyti galvą daugybę kartų, jog sulaužė jai ir kaukulę, ir kitus kaulus su tuo lauštuvu, kad visa nusikaltimo vieta tiesiog buvo labai siaubinga. Tuomet teigiama, jie būdu atliko kažkius ritualinius dalykus su deginimais, jog buvo kaip ir išražyta kelios raidės ant jų kūno ir kaip ir bandyta apdeginti šiek tiek jų kūnus. Tuomet Rodas su Howardu Scottu
pasiėmė kredito kortelę, kelis prabangius papuošalus ir pasiėmė šeimos automobilį. Tos trys merginos įsėdo į automobilį, tą naująjį, ir tiesiog jie išvyko link naujojo Orleano. Ir kaip pusė 11 į namus sugrįžo Heather Wendorf sesė, kurios vardas buvo Jennifer, jai tuo laikotarpiu buvo 17 metų, jie atrado visą savo šeimą tiesiog išžudytą ir sutrankytą ir tiesiog įteigi to vaizdo niekada negalėjo pamiršti iki šių dienų. Ir jis, žinoma, iškvietė policiją ir kai policija atvyko, žinoma, prasidėjo tyrimas. Aukų skrodimai atskleidė, jog vyras turėjo 22 žaizdas, dėl kurių buvo kaukulės lūžiai, galvos smegenų žaizdos, jis taip pat turėjo žaizdą dešiniai krūtinės pusėj, taip pat buvo ant jo kažkoks simbolis kaip ir išražytas, manoma, kad tai galbūt galėjo būti raidė V, nes, kaip jau sakiau, rodas teigia, kad jo vardas yra Vesago iš tikrųjų, tai galbūt tai galėjo tą reikšti. Heather mamai buvo 23 žaizdos, 16 iš jų galvoj, ir teigiama, kad jos irgi buvo kaukulė sulaužyta, nes ant tiek buvo stiprūs tie smūgiai ir tuomet buvo rasta feral DNR po moters nagais, nes ji labai stipriai gynėsi ir teigiama, kad jinai apdraskė feraliui ir veidą, nes bandė gintis, bet jai, kadangi jis turėjo tą lauštovą, jis lengvai ją galėjo nugalėti. Ir taip pat įvykio vietoje rasta bato antspaudai, kurie kiek vėliau buvo nustatyta, kad tai ir buvo būtent rodo antspaudai ir Howardo Scotto. Ir kai šie 5 asmenys pasileido į tą kelionę į naująjį Orleaną, jie visiškai neapiplanavo, kad jie neturi nei pinigų kažkokių daug, nei maisto, nei nieko, kad galiausiai jie nuvažiavo tik iki Luzianos, kad praėjo 4 dienos ir galiausiai jiems pasibaigė tiek maistas, tiek pinigai, viskas. Ir iš tikrųjų, Charity paskambino savo mamai ir teigė, kad mama, man labai trūksta pinigų, kad ar mes galim susitikti, aš atvyksiu į tą ir tą vietą, kad mes susitikėm ir kad tu man perduosi pinigų. Ir iš tikrųjų, Charity mama teigė, kad gerai, aš atvyksiu ir duosiu tau tų pinigų, bet iš tikrųjų tai buvo pasala, nes Charity mama jau žinojo, kad ką grupuoti atliko, kad jie nužudė tuos du nekaltus asmenis ir jie jau tuo laikotarpiu bendradarbiavo su policija ir dėl to visa šita grupuotė, kai tik atvyko į tą vietovę, į kurią jie tikėjosi, kad jie gaus pinigų, jie iškart buvo visi suimami. Tie 5 asmenys, tas Howardas, Dana, Charity, Rod ir Heather. Visi paaugliai buvo apklausiami ir kai kurie iš jų palūžo iš karto ir papasakojo, kas nutiko, o kai kurie, tuo tarpu Rodas, viską negi ir teigia, kad jis yra visiškai nekaltas ir nepripažįsta visiškai savo kalties, nors tuo laikotarpiu jau jo kaip ir bendrininkai jau buvo papasakę visą tiesą apie jo tuos visus nusikaltimus ir ką tikriausiai jis įvykdė tam name. Nes tos, kaip jau minėjau, 3 merginos, jos neėjo į namą ir jos nematė viso to, bet kiek vėliau, kai Rodas sugrįžo, tuomet jis papasakė, ką padarė, bet ir tai buvo ne iš karto, jis papasakė tik kažkur po dienos, nes Heather, čia jos tėvai buvo nužudyti, teigiama, kad jis sužinojo, kad jos tėvai nužudyti tik tai ant kitos dienos. Ne iš karto, bet teigiama, aš galvoju, kad jie tik tai pavogė kažkokius galbūt pinigus, galbūt prabangius daiktus, automobilį šitą ir viskas. Bet sako, aš tikrai nežinojau, kad jie nužudė mano tėvus, nes jie iš karto man nesakė, nors visi tie likę 4 asmenys žinojo, kad tai bus daroma. Dėl to, žinoma, visi šie asmenys buvo patraukti baudžiamojo atsakomybei. Rodas buvo apkaltintas 1 laipsnio nužudimo dėl abiejų aukų, taip pat įsilaužimo ir apiplėšimo. O Howardas irgi buvo apkaltintas lygiai tokiais pačiais dalykais. O Dana Cooper ir Charity Cassie buvo apkaltinta dėl bendradarbiavimo su jais. O tuomet pačiai Heather, jai buvo irgi kaip ir pareikšti kaltinimai dėl bendradarbiavimo, bet kai vyko teismo dienos, iš tikrųjų buvo 2 skirtingi teismai, ji vis buvo išteisinama ir galiausiai ji tiesiog buvo laisviai. Jo, jai nebuvo pareikšti jokie galiausiai kaltinimai, kas yra tiesiog wow. O tuo laikotarpiu 98 metais vasario 5 dieną prasidėjo teismo procesai su Rodu. Ir galiausiai, kai jau prasidėjo tos teismo dienos, Rodas prisipažino, kad vis dėlto jis yra kaltas, nes jis sužinojo, kad tiesiog visi įrodymai rodo prieš jį, yra ir DNR jo tuose namuose, ir batų ant spaudai, ir po moters nagais yra jo DNR, kad tiesiog viskas rodo ir piršto ant spaudai, kad tiesiog Rodas atliko tuos nusikaltimus, ir plus jau kiti kulto tie nariai tą liudijo, dėl to jam neliko kitos kaip ir šities. Ir jis teigia, kad jis nenori mirt, dėl to jis ir prisipažįsta. Bet
Tuo laikotarpiu jam buvo 17 metų ir kai atėjo verdiktas, jis buvo nuteistas mirties bausmei. Ir iš tikrųjų, kiek vėliau, kai jis davė interviu, jis teigė, kad jis nebijo mirties bausmės, nes jis visą laiką galvojo apie elektros kėdę ir koks būtų jausmas tiesiog būti elektros kėdėjai. Main icon in the darker way of life. You know, everyone sees it as this big majestic throne of death. So I always did wonder what it would be like to sit in it and actually experience death through it. So that part doesn't really bother me at all. Tuo tarpu Howardas Scottas iš tikrųjų gavo iki gyvos galvos, nors jis nenužudė nieko, bet jis buvo tam name ir matė visus tuos dalykus ir iš tikrųjų turėjo žudyti, bet paskutiniu momentu tiesiog sustingo, bet žiūri nusprendė, kad jis kaltas tiek pat, kiek įrodas, dėl to gavo iki gyvos galvos. Tuomet Charity buvo nuteista 10 metų, o Dana Cooper buvo nuteista 17 metų. Ir kodėl jos gavo daug mažesnę bausmę, nes jos iškart bendradarbiavo, papasakojo visą istoriją. Tiesiog net ne tą istoriją, o viską tiesiog išdėstė policijai ir dėl to jos gavo daug mažesnės bausmės. O kaip jūs Kauheter, jie negavo kaltinimų, nu, buvo pareišti, bet po to ji buvo išteisinta ir ji buvo paleista į laisvę. Tuomet 2018 metais Howardui Scott Andersui bausmė buvo sumažinta iki 40 metų, tai teigiama, kad jis išeis į laisvę 2031 metais. O, pavyzdžiui, Dana Cooper, jie jau yra laisvė, jie buvo paleista 2011 metais, o Charity Casey, jie buvo paleista 2006 metais. Ir Rodas, iš tikrųjų, kaip jau sakau, jam buvo mirties bausmė, bet kiek vėliau jam buvo sušvelninta irgi bausmė iki gyvos galvos, nes kiek vėliau buvo peržiūrima visi dokumentai ir šiek tiek pasikeitė įstatymą, jog tu negali nepilnamečio nuteisti tiesiog mirties bausmė. Dėl to buvo sušvelnita iki gyvos galvos. Nors jis 20 metais prašė kaip ir tos malonės ir prašė, kad galėtų tas visas verdiktas būt peržiūrimas ir kad jis norėjo išėti į laisvę, bet jie buvo atmestas tas pasiūlymas, nes teisėjas teigė, kad jis nepasitaisė ir kad jis tiesiog yra didelė grėsmė vis dar visuomeniai. Taigi Rodas Farelas yra vis dar Tomokos pataisos įstaigoj, Valose grafystėj Floridoj ir kaip jo gyvenimas dabar sekasi, nes apie jį šiek tiek buvo parašyta, tai teigiama, kad šis vyras susilaukė daug merginų laiškų, nors kodėl, nežinau, daug laiškų gauna. Jis buvo vieną kartą net susituokęs kalėjime. Jo, bet moteris buvo iš laisvės, nes jie per laiškus kažkaip susikomunikavo ir jinai pradėjo jį lankyti ir galiausiai jie susituokė, bet po to jie įsiskyrė. Ir dabar teigiama, jis turi kitą sužadėtinę, kuri nuolatos ateina ir jį lankyti, nežinau, ar vestuvės jau vyko ar ne, bet kad Rodas teigia, kad aš jau pasikeičiau, aš esu jau geras žmogus ir kad jeigu aš išėčiau į laisvę, kad aš tiesiog jau turiu ir sužadėtinę, ir namą, kuriam aš gyvenčiau, ir kad tiesiog aš pradėčiau viską iš naujo. O Heather Vendorf teigiama, kadangi nebuvo įkalinta, bet vis tiek jos visa šeima atsisakė ir jos sesė, žinoma, jos atsisakė, nes tik per ją buvo nužudyta visa šeima ir kad giminės tiesiog nenori su ja bendrauti ir teigiama, kad 2006 metais žiniasklaida kaip ir išsiaiškino, jo Heather yra susituokus, jie gyvena ir studijuoja meną būtent Šiaurės Karolinoje ir tiesiog gyvena ten kaip ir naują laimingą gyvenimą. O ką veikia Dana Cooper ir Charity Casey dabar, tai tikrai net nežinau, nes šios informacijos man nepavyko surasti. Čia yra visa tokia siaubinga istorija apie vyrą, kuris galvojo, kad jis yra vampyras, kuriam yra 500 metų ir galiausiai jis nužudė tuos du asmenis ir bent jau jis kaip teisinosi, jog jis prieš nužudimą išgėrė tiksliau suvartojo LSD ir galbūt tai irgi prisidėjo įsteigė prie jo tos agresijos, nors jis buvo agresyvus jau ir prieš tai su tais gyvūnėliais, tai nežinau. Ir kitas dalykas, kai šis vyras Farelis, kai davė interviu, jau 2 metai ar 3 metai po jo suėmimo, jis teigė, kad jeigu aš nebūčiau nužudžius šios poros, kad aš tikriausiai būčiau nužudęs kažką kitą ir galbūt būčiau nužudęs dar daugiau žmonių. Jis tiesiog tai pasako šaltu veidu. Tai nežinau, ir tikrai nežinau, ar jis dabar jau pasikeitė ar ne. Aš nežinau, kas dedasi tų moterų galvose, kad jau rašo jam ir nori su juo tuoktis, nori jį lankyti. Tikrai nemanau, kad jisai turėtų būti paleistas į laisvę. Čia mano tokia nuomonė. O dėl to Howard Scott Anderson, kad jis bus paleistas 31 metais, tai
Manau, kad kaip ir gera bausmė, nes vis tiek jis nieko nenužudė, jis ten tik dalyvavo, bet nesustabdė to nusikaltimo, tai tikrai nusipelnė tų 40 metų kalėjimo. Tai čia yra visa tokia siaubinga, siaubinga istorija. Prašykite komentarus, ką jūs galvojate apie šią istoriją. Man jinai iškart labai priminė, aš praeitais metais dariau Vilkolakis, kuris galvojo, kad jam 500 metų ir ta irgi istorija, jeigu norit, galite pasižiūrėti, aš jam, man rodos, irgi kėliau kažkur apie Helovino laikotarpį, dabar tiksliai neatsimenu. Tai kad ta byla iškart man priminė šią bylą. Tai dar kartelį visiems gražios dienos, parašykit viską komentaruose ir tuomet susitiksim kitame mano videoje. Bye!